Seimo narys, sveiki. Sveiki, ne Seimo nary. Ką tu žinai, gal aš esu Seimo narys, kaip tas šešėlinis. Va. Ai, šešėlinis. Nu gerai, šešėlinis, tinka. Tai būna fain. Ministras be portfelio, tai aš Seimo narys be Seimo vietos. O būna portfelis be ministro. Būna, viską būna. Ministro pasaulyje. Gerai, šiandien kas? Vėl Pietų Amerika. Nu jo, mes tada, aš nekėjom apie tą Pietų Ameriką, žinai, aš ten tikrai man pačiam tai labai įdomi tema. Man šiandien pirmą kartą šovėm į galvą mintis, kad būtų gal gerai tais Simono Bolivaro keliais pakeliauti pačiam. Pasižiūrėt, kaip tai atrodo, žinai, kur jie ten viską daro. Nes, aišku, pasakai, ten... Simono Bolivaro tokiais, aš atsiprašau, aš pagalvojau, bus kada nors laida apie kapitoną Tenkešą. Apie vengrus galim padaryti. Gerai. Nes ten iš tikrųjų yra įdomus dalykai ir tarp kitko labai mus liečia, mes kartais galvojam, kad jie buvo labai toli, žinai, nebuvo labai toli. Ne. Šitą patį dinastiją... Jo, jie tarp kitko ten ta visa kompanija dalyvavo ir kovoje prieš mus, ta prasme, čia irgi reikia žinot, kad vengiai... Jie ir dabar dalyvavo Arba mes dalyvavom Europą. Kompanijoje prieš juos. Tai pas juos šnipai, pas mus žvalgai. Nu jo, nu tai taip jau yra. Bet kalbant apie Simoną Bolivarą, tai nežinau... Turbūt ruošiantis šitai laidai, aš daugiausiai laiko sugaišau iš viso. Ir dar nesu tikras, ar tikrai užtenktinai. Per mažai žinom. Tiesiog nėra bazinių žinių. Niekada nebuvome, tai ten labai įdomėjomės, kasgi ten su jais darosi, žinai. Ir ta geografija plati, ten tas, žinai, regionas bendrai, jisai toks įdomus. O šiuo metu jis toks demonizuotas, ten Venezuela, ten kažkokia nesąmonė, kažkoks narkobiznis. Žinai, kaip banano respublika, iš kur ateina? Iš tenai, kaip savoka. Nu jo, bet tas bananų respublika va. Ir tada, žinai, kuo daugiau ten lindi į tos reikalus, tuo daugiau supranti, kad ten yra daug atsakymų. Simono Bolivaro gyvenimas atsako į labai daug šiandieninių klausimų. Ir labai nuostabus gyvenimas, tiesiog nesuvokiama, kaip gali žmogus gyventi tokį gyvenimą. Tai vienas žmogus, žinai, kaip telpa į tiek daug. Tai tas, žinai, tai jau Tadas Kosciuška mums atrodo kažkoks super, ten, žinai, visam pasaulį kažkur pakariavęs. Be žinok, Simonas Bolivaras įlenkė. Lenkė, žinai. Ir čia Gevara lenkė? Joką. Aš manau, kad čia Gevaras, žinok, didvyris buvo tas pas Bolivaras. Okay. O čia įdomus dalykas, kad ryšys tarp tų revoliucionierių ir tarp šito žmogaus yra labai tiesioginis. Ir kaip sakyti, jisai visiem, nu, ir, žinai, ir mane net užuždavo. Nu, kaip galima žmogus tiek padaryti? Klausyk, aš dabar pagalvoju, Kosciuškagi nuo Bolivijos kariuomenės gavo, ar ne? Buvo patekęs į nelaimę. O, aš sakiau Kosciušką, aš turiu menį čia Gevarą, atsiprašau. Jo. O tai Freudinis slipas. Jį Bolivijos kariuomenę sučiupo. Aš nežinau. O Bolivija ar nėra nuo Bolivaro? Tai aišku, kad tai. Okay. Gerai, tai išsiaiškinsim, kas jį pričiupo, o tavęs klausom toliau. Tai va, tai aišku, tokie žmonės neatsiranda tušioje vietoj, jie atsiranda arba dėl labai didelės, dažniausiai dėl anomalijos. Aha. Dėl kažkokių prieštaringumų, dėl kažkokių nelaimų. Čia, žinai... Bolivijos kariuomenė, kuriai padėjo CJA. Gerai, tęsk. Tai va, tai tas žmogus, jisai gimė labai gerai ir labai blogai vienu metu. Gimės labai turtingoje šeimoje. Ta prasme, toj, kuri patektų ten į pirmą dešimtuką ar dvidešimtuką visoje Amerikoje. Nu, ta prasme, labai geroje šeimoje. Bet tėvai anksti mirė. Ir tas vaikas niekada neturėjo normalios šeimos. Vat čia jo yra tokia didelė įtampa viso gyvenimo ir nelaimė, turėjo brolių seserų, tai jiem leisdavo su jais, tai juos išskirdavo, tie prižiūrėtai, arba gal net tinka žodis prižiūrėtai, bet tie globėjai gal, kurie buvo paskirti, jie, žinai, tai rūpinasi juo pačiu, tai rūpinasi daugiau jo kaip pinigais, tai kaip ten juos pasiimti, žinai. Bet įstatymai tuo metu buvo tokie, kad jie negalėjo visiškai išmesti. Na ir tas vaikas, jisai turėjo tokią labai keistą vaikystę, kada tu keliauji iš namų į namus, nori pas vienus, tave siunčia pas kitus, teismai ten sprendžia, ką daryti. Nu, vienu žodžiu, čia tu buvo toks auksinis vaikas. Na ir aišku, labai gabus vaikas. Ir tas jo toks tasimas jam paliko nebejotinai didelį įspūdį ir jisai niekada netapo šeimo žmogumi. Žinai, kaip sako, žmonės ištekėjęs už revoliucijos, vat kažkas tokio pas jį yra ir jo tas gyvenime toksai užsiangažavimas, toksai imas iki galo, toks visai, tai išteina iš čia.
Ir aš galvoju, nemažai yra tokių politikų, iš tikrųjų, kurie taip ir ateina, nes jie tada turi kitą patirtį, jie neturi ką terioti, jie neturi tokių prisirišimų, dairimus į autoritetus, dar kažko, žinai, ir taip va. Bet aišku, Simonas Bolivaras nebuvo vienas toksai žmogus. Bendrai, jeigu mes paimsime tos kreolus, tai yra viešpataujantį luomą, tai jie, na, tokia turi keistą padėtį. Šiaip viešpataujantis luomas, nuvadinkime jį, ten šlėktą, ar kilmingaisiais, ar ten kokiais nors, nežinau, riteriais, ar kaip jie ten save vadina, jie iš esmės skirti valstybiniai kariniai tarnybai. Nu, tiesiog sluoksnis skirtas tam reikalui. Na, paprastai taip ir būna, jie vienokia ar kitokia užima poziciją, ten aktyviai paveikia, žinai, gyvenime, padaro kažkokią karjerą, sėkmingai veda, dalyvauja politinėse arba kariniuose įvykiuose, na ir paskui jau ten kokių 40 metų vėl grįžta į savo fazendą ir augina vaikus. Nu, tai toks tipiškas, žinai, to kreolo gyvenimas. Kariauti nelabai yra su kuo, žinai, nes tas kraštas didelis, jeigu kam negerai gali nueiti toliau, vietiniai gyventojai gyvena savo, kreolai savo, ten gyvena pas juos ten tie, žinai, vergai, kurie tampa tarnais. Mhm. Ten pas juos, tarp kitko, nėra tokia vergovė visiškai tragiškai ir kartais netgi klausimas, ar iš vis jinai buvo tenai kaip vergovė. Tam krašte, tarp kitko, tie santykiai truputėlį kitokie, daugiau pagrįsti tarpusavio tokia nauda. Ir tiesą sakant, savo mama ir savo tėčiui Simonas Bolivaras laikė auklę. Jau duodė auklę. Kuri, na, buvo tas artimas žmogus, kuris realiai jį tenai augino. Tai va. Tai iš čia, žinai, irgi yra tam tikrų tokių keistų dalykų ir dėl tos pačios priežasties nėra sluoksnio Lotynų Amerikoje, kuris nelaikytų Bolivaro savų. Ir revoliucionieriamis pavyzdys,